Sveiki, bičiuliai. Nu ką, šiandien vėl truputį prie jūgo, kadangi su bičiuliais ir nardėm, ir plaukiam baidarėm, dar pa jūri buvo, tai truputį automobilio reikalai buvo atkritę į šoną, bet kol kas situacija su jūgo tokia. Štai mašinyti istorinių numerių gauti nepavyks, nes kad juos gauti reikia, kad automobilis būtų bent 30 metų senumo ir pats modelis automobilio būtų negaminamas bent 15 metų. O yra taip, kad jisai negaminamas 12 metų, tai dar reikia laukti 3 metus, kad gauti istorinius numerius. Tai eis paprastoji registracija, bet prieš tai dar reikės atlikti ekspertizę, kad dokumentas patvirtintas, kad atitinka Europos Sąjungos reikalavimus, paskui reikės žinoma susimokėti muitą ir tada jau praeiti pačią technikinę. Dabar, ką dabar važiuoju pasidaryti, tai nusipirkau ratukus, nusipirkau Goodyear'o universalius žiemą vasarą, nes kadangi aš daug nevažinėsiu paskui, kai išlėksiu kelionę, tai tik brolis biškį pralėks, tai galvoju reikimtų universalą, pas man yra čianais 1.45.80, bet tokių neradau padagėlių, tai nusipirkau 1.55.70, bet jei neklystų 1.55.70 yra ant raudonos jūgo, tai tiks ir ant šitos. Ir tuo pačiu reikės pasidaryti ratų balansavimą, subalansuoti, nes jau važiuojant daugiau negu 100 km per valandą, mašinytė purto, taip vairas nešioja. Aišku, gali tek paskui ir padaryti suvedimą, matysim dėl šito. O daugiau, nu yra dar tokių niuansų, kaip langų apipurškimas. Langų apipurškimus neveikia, kad prasėjai technikinę, tai reikia susitvarkyti. Nu ir, ką aš žinau, daugiau, kas liečia važiuoklę, reikia pasikelti. Nu, kai visas technikinės praeisiu, tada galėsim cheminį valymą pasidaryti, tada kėbulą truputį pasilyginti, pirmo lygio poliravimo pasidaryti ir panašiai. Keramiką užmesti, bet šitas truputį vėliau. Klasikinė mašinėlė iš vis. Lietuviškus servisus. Na. A, jau labai labai čia nusidėvėja. Stipriai čia. Taip atlaikė viskas gerai? Nu, realiai jo, ten kažkokių bėdų nebuvo didelių. Su raudona jūga tai pastoviai. Nu čia. Kuro sistema kišosi. Būtinėjot. Jo. O su šita, tai ten kartą tik buvo gazo troselis atitrūkęs. Ir viskas iš tiesų. Nu, ten viena iš, dar irgi stebulių ar ko ten pradėjo klibėtai patvarkę. Galinė pridar dar. Jo, ant ribos tokia. Darbų netrūksta. Dabar ramu. Ramu? Vasarėlė. Dabar, nu, žinai, čia dabar. Esi daugiau gal vaikam rūpinasi, ką nupirkti. Jo. Galintų metų šitai? O, nesimko. Jinai 90-tų, o raudono 91-mų. Jūgo švilps su vėliu. Na, paskui reikės ir, kai jau prisėsiu prie šitų visokių dalykėlių, reikės ir ratus restauruotis, susišveist, susidažyti gražiai, nes dabar tokie irgi jau pavargė tie ratlankiai. Originalas, bet irgi pavargęs, visko matęs, tai reikės atsirestauruoti, kad dailiai atrodytų.
Viskas, Goodyear'as ant good mašinos. Čiki piki. Šiaip žinokit, iš karto jaučiasi skirtumas. Ta prasme, ir vairas minkštai sukiojasi. Kur kas minkščiau, net jau sunku pasakyti, yra vairo stiprintuvas ar nėra. Ir žymiai maloniau važiuojasi mašinytė. Dar tik reikia varato suvedimą padaryti pilną. Manau, bus labai labai super. Aišku, tos galinės dvi, tai visai nieko, tai pasilikau. Tai kas sunaudosiu aš šias. Benziko biškį turiu. Žodžiu. Viskas good. Dar va turiu kito grobio. Stebulės. Galinė. Truputį šustresnė priekinė. Mano dviratukui, kuris surinkinėjimas. Jau jis baigėsi. Jo surinkimas, bet dar reikia ratų susirinkti. Tai vešiu Dariui rytoj. Tai jisai surinks, gal uždės nežaveikinius špikius, lankus užsakys, uždėsim švalbės padangas. Žodžiu, mano dviratukas skries tikrai stipriau negu Jugo. Tai kaip ir jau visai progresas įvyko stiprus dviratuko surinkime. Mano surli, padarysim vlogą apie tai, bet šiandien jau be šansų. Bet manau, o kokią kitą ateinančią savaitę jau bus galima jums plačiau pristatyti mano plieninį žirgą. Tokiam dedukui paskambinau, sakau, ar padarysit ratų suvedimą ir sureguliuosit šviesas. Jo, sako, tvaryk čia nais. Sako, kokią mašiną? Sakau, jau tokia mintyje, sakau, Zastava Jugo. Ką, kokia? Sakau, tokia serbiška. Nu, serbiška. Nu, atvažiuok, vis tiek kažkaip padarysim. Tai va, įdomu bus, kaip ten kas darysis tuoj būsiu vietoje. Va, dedukas ruošiasi. Kaip sakot? Galėsit prisėsti. Gerai. Nes galvau, kur čia pasidarytą suvedimą. O tai kur gyvenat, kokiam mieste? Čia Kaune, aš šitą iš Serbijos atsivariau čia prieš kelias savaitės mašiniuką. Tai kažkaip noris biški atgaivinti. Tai įdomu, pažiūriu jūsų tas laidas. Malonu. Šitą, aišku, patinka nu, gamta, vaizdai, tai visi tie dalykai labai nu, gražu, įdomu. Tai, malonu. Ir įdomu pats principas, kad nu, mažiausiam lėšom galima pamatyti daug galim. Čia dugniukas jos. Žinokit, atrodo, kad labai idealus tas dugniukas. Reikės nusismeliuoti, manau, čia prieš šią žiemą. Kad... Nusismaluoti, tu jo, nusismaluoti. Nes čia rūdžių aš niekur jokių kaip ir nematau. Viskas, nu, čiū. Jo, reikia padaryti antiklorozinį kažką, bet šiaip tai... Nu, nesupuvęs dugnas jau. Smagu. Ir mašinėlė, nu ir... Išlaikyta. Nes dabar užsidėjau naujas padangėlės, padarė su balansavimo, bet dar reikia ir suvedimo.
Bet jisai klyba tenai nuo kolonėlės. Taip, neklyba, tai biški yra. Nu, preliminariai galim tą sudėdimą pasižiūrėti. Neaišku, žiūrim kaip kitą pusę. Šį čia tai jau blogai. Klyba. Aha. Šį čia va, žiūrėkit, va, iš čia galit. Aš nežodysiu. Va. Taip, aha. Vairas, įtvirtinu vairą. A, matau. Šį čia jau su tuo, su anas truputėlį dar galėtų suvedimą daryti, bet šį čia jau negalėsiu. Čia vadinasi šobolio klyba. Čia jau reikės remontuoti. Nežinau, čia tada reiktų jums pavažiuoti pas važiuoklininkus. Nu jo, kurie daro šitą. Nu jo, kad rie, nu. Aha, čia. Sveikiklį. Čia irgi iš tų komercinių mašinų. Sakau, kaip aš jokiauju, iš tiesiog sakyt, nesuges vairo stiprintuvas, nes jo nėra, nes jo kondicionierius, nes jo nėra. Mažai kam suges. Mažai kas gali suges, nes nieko jo nėra. Taip. Jau geriau? Gavus va, jau tokia linija, kad šviečia, va. Dabar jau gali veikti prireguliavimą. Aš jau norėtųsi dar geriau, Nu ką, dedukas sureguliavo šviesas, tai bent tie gerai, super. Aišku, tenais, kaip sakė, tą ratuką reikės pasižiūrėti, tam patvarkyti, kad jisai neklibėtų, tai jau čia jau reikės su šituo dalykėliu irgi nesnausti. Va, beje, gavau dovanėlių iš Car Vertical. Žodžiu, grįžau, Lietuva dovanas prasidėjo. Ir 7 Pro man čia nais tiek prikrovė, Pro 7. Visokiausių valiklių, tai dabar galvoju, reik pasibandyti gal ratukam nusivalyti. Čia dar kažkokį. Jo. Šitas reikalas. Pažiūrėsim, išbandysim. Ir paskui gal dar pasibandyti nujuodinimą padangom. Visai įdomu būtų, kaip čia atrodys, koks efektas. Jau neblogai nuteka. Einu savo. Pasižiūrėt, kas čia gero. Bičiai, visai gerai. Aišku, dar liko tokių visokiausių rūdelių, bet čia neturi dabar kempinėlės kažkokios geresnės. Ai, beje, reikės tas sriegį pasikeišimais. Išsisrek naujai, sakė. Bet čia visai neblogai. Atsigavo. Nėra nuliovai, bet sakau, dar čia keletą kartų pasistengus. Tai būtų visai brand new. Nu viskas. Ratukai užjuodinti, visai neblogai. Tiek žinių dabar kol kas su Jugo. Pasižiūrėjau, kodėl man neveikia apipurškimas, tai nėra ko stebėtis. Čia bakelis langų apiplovimo. Ir ta šlangutė va buvo. Va, kur čianais plasmasė išsilydžius, tai ta šlangelė tai prikepus buvo. Galvau, gal net pati šlangelė išsilydė nuo karščio. O ją tai prispaudė zapaskė, nes čia zapaskė įsistato. Tai dabar viskas normaliai. Jo, apiplovimas gerai, tik reikia dar sodatėlę pasireguliuoti kampą, nes labai purškia
ant stogo. Bet jo būdų veikia, viskas tvarkoja. Tas gerai. Tai štai va, taip, žingsnis po žingsnio arčiau techninės apžiūros, nes va, papurškimas gerai, šviesos gerai, nu dar reikia tą ratą pasitvarkyti, suvedimą, suvedimas čia ten realiai pusė velnio, ten technikinė nėra tai būtina. Ir ką, nu, plius minus ok, dabar va dar su Jurgiu susisiekėm, tai sakė pagelbės ties tuo muitu. Ir to sertifikato, kad atitiktų Europos Sąjungos reikalavimus. Tai reikės visus dokumentus nusiskenuoti, Jurgį nusiųsti. Ir po truputį. Ai, dar gavau gerą žaidimą. Čia reikės kada nors su komanda susėsti ir pagrindinti. Čia irgi iš Car Vertical perikupai. Senai žaidžiau kokį stalo žaidimą, tai bus va progą su šaika pagrindinti. Tai tiek žinių, tikrai ačiū už jūsų palaikymą, ačiū, kad prenumeruojat ir susitiksime kitoje serijoje, kitame vloge. Dabar reikės po truputį fokusuotis į dviratį ir jau kaip ir mėnesio pabaigoj, kas yra. Čia už keletos dienų bus jau visos prekės gyvūnų globos namams, tai aš susirinksiu, pavyko gauti beveik savikainą, tai pavyko ir daugiau nupirkti. Ir tada bus visas video apie tai. Tai ačiū, kad buvot ir iki greito. Čiau.